Sveiki, aš esu Agnė ir kartu su kolega Dariumi norime pristatyti Kurk Lietuvai projektą reguliacinės priemonės inovacijoms skatinti, kurį vykdėme Investuok Lietuvoje organizacijoje. Kaip atrodo Lietuvos inovacijos rodikliai? Nesame pasiekę savo išsikeltų rezultatų, nes norėjome užimti net 15 vietą dar 2020 metais, tačiau 2024 metais užėmė tik 18 vietoje iš 27 ES šalių. Taigi turime kur padirbėti. Projekto metu ieškojome priemonių, kurios būtų efektyviausios inovacijų skatinimui ir viena iš šių priemonių atradome, tai yra reguliacinė smėliadėžė. Kas tai yra? Remiantis Europos komisijos apibrėžimu, reguliacinė smėliadėžė yra įrankis leidžiantis testuoti inovacijas realioje aplinkoje pagal numatytą reguliatoriaus planą ir kompetentingai institucijai stebint. Ką tai reiškia? Nuo tech srityje naudojamos sąvokos tiesiog smėliadėžė, reguliacinė smėliadėžė skiriasi tuom, kad joje dalyvauja reguliuojanti institucija ir konsultuoja reguliacinės smėliadėžės dalyvius, tai yra verslą, akademijos atstovus, bet ką, kas kuria inovacijas, kaip šias inovacijas kurti saugiai ir paruošia jų patekimą į rinką. Kokius darbus atlikome šio projekto metu? Pirmiausia, išanalizavome 6 gerąsias praktikas iš užsienio valstybių ir įvykdėme net 19 susitikimų su skirtingais atstovais iš viešojo sektoriaus ir privataus apie inovacijų skatinimo politiką bei iššūkius, su kuriais susiduria. Taip pat išsiuntėme klausimyną 59 įmonėms, sulaukėme atsakymų iš 59 inovatyvių įmonių, kuriuose įmonės išreiškė reguliacinius iššūkius, su kuriais susiduria. Mūsų klausimyno atsakymai indikavo, kad vienas iš sektorių, kuriame patiriama daugiausiai reguliacinių iššūkių, yra gyvybės mokslų sektorius. Todėl nutarėme vystyti reguliacinės smėliadėžės konceptus šiam sektoriui ir tiksliau vystėme ateities maisto bei sveikatos technologijų reguliacinių smėliadėžių konceptus. Abiem šiem konceptam išvystyti įvykdėme dar daugiau susitikimų su ekosistemos dalyviais, paruošėme rekomendacijas ir jas pasitikrinome viešųjų konsultacijų arba kūrybinių dirbtuvių metu. Dabar norėčiau papasakoti apie būtent personalizuotos medicinos reguliacinę smėliadėžę ir kas ta personalizuota medicina yra. Personalizuotos medicinos šūkis – kiekvienam pacientui suteikiamas tinkamas gydymas tinkamu laiku. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad remiantis kiekvieno žmogaus genetiniu kodu, jam parenkamas individualizuotas gydymas. Kodėl svarbu vystyti personalizuotą mediciną Lietuvoje? Pirmiausia, tai ekonomiškai svarbi sritis, prognozuojama, jog pasaulinė personalizuotos medicinos rinkos vertė jau 2032 metais sieks virš trilijono JAV dolerių. Na ir aišku, svarbiausia, personalizuota medicina teikia didelę socioekonominę naudą, tokią kaip ligų prevencija ir prognozavimas, efektyvesnį ligų gydymą, ilgesnę sergančiųjų gyvenimo trukmę, brangių gydymo kaštų prevencija bei trumpesnę sergančiųjų hospitalizacijos laiką. Kaip turėtų atrodyti personalizuotos medicinos reguliacinė smėliadėžė ir kodėl apskritai jos reikia? Pradėkime nuo to, kad labiausiai patikimas ir tarptautinis personalizuotos medicinos konsorciumas ICPERMED įvardyja reguliacinę aplinką kaip vieną iš pagrindinių iššūkių personalizuotos medicinos vystymui. Lietuvoje taip pat reguliacinės problemos yra įvardintos Strata atliktoj personalizuotos medicinos galimybių studijoje. Čia turime ir galimybę. Šiuo metu ES šalyse nėra nei vienos veikiančios sveikatos srityje reguliacinės smėliadėžės. Tačiau Europos komisija skatina šios priemonės kūrimą, nes mato tai kaip efektyvią priemonę proveržiui skatinti. Tai matome ir tuo, kad Horizon Europe paskelbė projektą, kurio tikslas būtent sukurti sveikatos apsaugos srities reguliacinių smėliadėžių modelius ES šalim. Taigi Lietuva galėtų tapti sektinu pavyzdžiu kitom Europos šalim
Ir turime sektinų pavyzdžių iš trečiųjų šalių, kurias analizavome koncepcijos kūrimo metu. Kaip atrodė sprendimas, šio projekto sprendimas, tai įvykdžius reguliacinės smėliadėžės koncepcijos pasiruošimo darbus, surengėme kūrybinės dirbtuves, kuriuose aptarėme reguliacinės smėliadėžės koncepciją su ekosistemos dalyviais, tai akademijos, verslo bei viešojo sektoriaus atstovais, su kuriais aptarėme ir prioritizavome personalizuotus medicinos vystymui keliamus iššūkius. Pristatėme 3 reguliacinių smėliadėžių veikimo tipus šiose dirbtuvėse ir dalyviai turėjo progą pasisakyti, koks smėliadėžės veikimo būdas būtų efektyviausias Lietuvoje. Taip pat nusprendėme, kokių kitų paslaugų reikėtų reguliacinės smėliadėžės rėmuose. Na ir dabar šį konceptą toliau vystys inovacijų agentūra. Sveiki, esu Darius ir noriu pakalbėti apie ateities maistą. Augantis baltymų poreikis tiesiogiai koreliuoja su augančiu pasaulio populiacija. Todėl valstybių viešieji ir privatūs sektoriai stengiasi išvystyti savąją ateities maisto ekosistemą. Ir didžioji dalis ateities maisto susidaro būtent iš alternatyvių baltymų maisto grupių, tokių kaip augalinės kilmės baltymai pagaminti mikroorganizmų pagalba, kultivuota mėsa ir baltymai išgauti iš vabzdžių. Ir ateities maisto rinka, jinai yra tikrai įspūdinga ir labai didelė. Numatoma, kad ateityje 2030 metais jinai pasieks 570 milijardų JAV dolerių dydį ir šiuo metu į ateities maistą investuojama apie 2 milijardus JAV dolerių. Tai yra įspūdingi skaičiai, rodo viešo ir privataus sektorio pasitikėjimą ateities maisto ateitimi. Ir taip pat ES, jinai turi didžiulę rolę šitoje sferoje, tai ES yra viena didžiausių pasaulio ateities maisto rinkų. Ir taip pat augalinės kilmės, pavyzdžiui, proteinų produkcija yra labai skatinama. Tai galime pasakyti, kad politinėme lygmenyje, ypač ES, ateities maistas turi didžiulį potencialą. Norėčiau Jums papasakoti, kokią problemą ir kokius sprendimus mes suradome šitame projekte ties ateities maistu. Tai pasikalbėję su viešojo bei privataus sektoriaus atstovais, mes supratome, kad pagrindinė reguliacinė problema yra Europos maisto saugos tarnybos naujojo maisto paraiška. Tai įmonės identifikavo, kad paprastai, kad pereiti tą paraišką užtrunka apie 3 metus ir jiem tai gali kainuoti apie $500,000 investicijų atlikti tyrimus. Tai yra iš tikrųjų didžiuliai kaštai ir didžiulis laikas, jeigu mes turime omeny mažas ir labai mažas įmonės. Todėl, jeigu mes išspręsime šitą problemą ir įmonės galėtų pereiti šią paraišką, kuri netruktų taip ilgai ir kainuotų kur kas mažiau, mes galime tada įeiti į naujas ES rinkas ir investicijų dydis tikrai, tai yra apyvarta tikrai viršys investicijų dydį. Ir taip pat mes turime puikius pavyzdžius, į kuriuos galėtume lygiuotis. Tai yra Pietų Korėjos, Jungtinės karalystės, taip pat ir Nyderlandų, kurios panašiai padeda savo įmonėm pereiti jų šalių procesus ties maisto sauga. Ir taip pat, jeigu mums pavyktų išspręsti šitą problemą, Lietuva gali tapti pirmąją ES valstybę, kuri turės veikiančią ateities maisto smėliadėžę. Taigi, vasario pabaigoje mes turėjome ateities maisto smėliadėžės koncepcijos pristatymą su virš 30 ekspertų, su kuriais sutarėme, kad reikalinga ateities maisto smėliadėžė, kuri turės reguliacinę, konsultacinę bei finansinę pagalbą, tai yra paketą įmonėms, kurios nori pereiti EFSOS paraišką. Ir buvo pristatyti 2 smėliadėžės tipai, taip pat jų nauda ir rizika. Tie tipai yra tikslinė ateities smėliadėžė ir taip pat nereguliuojamos zonos. Ir mes tikimės, kad per ateinančius 6 mėnesius, kur inovacijų agentūra glaudžiai bendradarbiaus su Kurk Lietuva, bus išvystyta labiau strategiška ir konkreti ateities maisto smėliadėžės koncepcija. Norime Jums padėkoti už Jūsų dėmesį ir taip pat kviečiame apsilankyti Kurk Lietuvai puslapyje, kad daugiau sužinotumėte apie projektą. Ačiū.